Trečiadienio infostudijoje matysite, Šiaulių rajone nukenksminta 300 kg svirusi bomba. Šiaulių miesto meras pasisakė dėl jam mestų kaltinimų. Oficialiai atidarytas Šiaulių miesto vidinis aplinkkelis. Labas vakaras, su jumis kaip ir kiekvieną darbo dieną naujienų laida Infostudija. Kviečiame apžvelgti svarbiausius šios dienos įvykius. Netikėtas radinys Šiaulių rajone vos per plauką nesibaigė skaudžia nelaime. Augučių kaime juodasis archeologas atkasė daugiau kaip vieno metro ilgio apie 300 kg sveriančią bombą. Išminuotojams sunaikinti sprogmenį pavyko tik kitą dieną. Plačiau apie įvykį reportaže. Gruodžio antrą dieną vieno vadinamojo juodojo archeologo paieško Šiaulių rajone Gruzdžių seniūnijoje esančiame Augučių kaime vos nesibaigė tragedija. Tąkart vyras naudodamasis metalo ieškikliu žemės gelmėje ieškojo senovinių daiktų ir lobių. Tačiau toks lobis, kurį rado juodasis archeologas, nejokais išgazino tiek jį patį, tiek ir policijos pareigūnus. Vyras, kai išgirdo signalus, kad kažkas žemėje yra, čiupo kastuvą matyt, pradėjo kasti ir kai pamatė, prie kokio radinio jis artėja, jis pats išsigando, todėl kad pamatė, kad ten yra didžiulė bomba. Virš metro ilgio buvo ir, kaip vėliau įvertino, išminuotojai kažkur galėjo būti apie 300 kg svorio. Tai vyras labai protingai pasielgė, kad nenuėjo į šalį ir nepaliko likimo valiai tos bombos, paskambino bendruoju pagalbos centro telefonu ir pranešė, ką jis surato žemėje. Į įvykio vietą, kaip mat, atvyko krašto apsaugos išminuotojai pasirengė nukenksminti sprogmenį. Tačiau čia jų laukia netikėtumas. Vos pradėjus neutralizavimo darbus, įvyko cheminė reakcija. Bomba sureagavo su deguonimi, prieš jos parūko dūmai, taip kad tą dieną išminuotojai jos nenukenksmino, kadangi buvo sprogimo grėsmė ir jie turėjo atsitraukti, o jau buvo labai tamsu. Ir darbus teko tęsti kitą dieną. Kitą dieną jinai buvo sunaikinta, sprogimas buvo labai galingas, palikęs didžiulę duobę toje vietoje, kur buvo. Kasinėdami metalo ieškiklių naudotojai visada rizikuoja pataikyti ant žemėje tūnančius sprogmens ir vienas nesargus judesys gali baigtis didžiulę nelaimę. Šį kartą jos išvengti pavyko, bet nežinai, kas gali nutikti rytoj. Specialiųjų tyrimų tarnyba išleido pranešimą apie tai, kad tęsiant iki teisminį tyrimą dėl galimai neskaidrių Šiaulių miesto savivaldybės valdomos įmonės ES lėšomis finansuojamo viešojo pirkimo aplinkybių, įtarimai pareikšti Šiaulių miesto merui Artūrui Visockui. Tyrimo duomenimis meras įtariamas daręs neteisėtą įtaką Šiaulių miesto savivaldybės administracijai bei šios savivaldybės valdomos įmonės direktoriui ir nuolatiniai viešųjų pirkimų komisijai siekiant imituoti teisėtą bei skaidrę viešųjų pirkimų procedūrą ir sudaryti išskirtinės sąlygas vienai privačiai bendrovei laimėti gatvių apšvietimo įrengimo viešąjį pirkimą. Miesto meras nors informacijos apie bylą atskleisti negali, tačiau sutiko pakomentuoti šią situaciją. Žmonės, kurie stebi visą šitą situaciją, mane vertins ne pagal antraštes, o pagal darbus. Dabar, jeigu jau kalbėti apie vakar dienos įvykį, tai noriu padėkoti už labai kultūringą STT darbuotoją elgesį, tikrai labai kultūringai įteikė, paaiškino ir išleido. Tiek aš, tiek administracijos direktorius nesam nei kiek, niekur, jokiame sprendime kažkaip padarę taip, kad prieštarautų vidiniam balsui, tiek jo, tiek mano. Atskirai dirbdami, sueinam, pasitariam, į tą patį ateina. Esu absoliučiai užtikrintas, kad kalba eina tik apie viešą interesą ir viešą interesą viršenybę, taip kaip ir visuose kituose projektuose. Kodėl tas yra daroma? Čia jau klausimai galbūt kažkam kitkam, galbūt tai pačiai VPT, kuri pernelyg nepadeda savivaldybei. Galėčiau pateikti visą eilę pavyzdžių. Galbūt pernelyg efektyvus esam. Na, tarkim, vakar atidarėm kelią, kur analogo nėra visoje Lietuvoje pagal efektyvumą. Per metus padaryta darbų už 5 milijonus.
Kažin ar kas sužiūrėjo, kad samatinė ten buvo 6,7 milijono, o baigtas 5,3. Tai jūs raskit šiais laikais, kad rangos būtų pigesnės negu samatinė. Tai vyksta tik Šiauliuose. Paskutinė ranga, kurią pasirašėm dėl geležinkelio aikštelės, net 5 milijonai mažesnė už samatinę. Raskit antrą tokį pavyzdį Lietuvoje. Galbūt esam per efektyvus, galbūt kažką pernelyg darom kitaip, negu yra įprasta. Gal čia priežastis, aš nežinau. Galiausiai atidarytas Šiaulių miesto vidinis aplinkelis. Gruodžio 6-osios popietę susirinkę garbingi svečiai ne tik iškilmingai perkirpo raudoną juostelę, bet ir pasveikino pirmuosius išradėjų Baltų gatvių žiedinėje sankryžoje važiuojančių automobilių vairuotojus. Išradėjų Baltų gatvių žiedinėje sankryžoje juda pirmieji automobiliai. Gruodžio 6-osios popietė oficialiai atidarytas Šiaulių miesto vidinis aplinkelis. Pasidžiaugti reikšmingų įvykių susirinko ne tik gausus būrį savivaldybės atstovų, bet ir darbus atlikę rangovai, svečiai iš susisiekimo ministerijos. Aplinkelis iš tikrųjų yra svarbus, ypatingai manau, kad na, ir bendruomeniai miesto ir rajono, tiek kalbant ir verslui, kuris reiškia planuoja investicijas, tai aš įsivaizduoju, kad tai yra tikrai gero bendradarbiavimo pavyzdys ir tikrai galima pagirti savivaldybę ir savivaldybės vadovus, kurie ėmėsi šito projekto ir manau, kad sėkmingai įgyvendino ir tęs ateityje, reiškia, kitus būtent etapus projekto. Vidinio aplinkelio įrengimo darbus atliko akcinė bendrovė HISK, kuriai statybvietė perduota praėjusių metų spalio 26 dieną. Iki šių metų rugsėjo pabaigos didžioji dalis darbų buvo atlikta neribojant eismo. Likęs etapas reikalavo tiek vairuotojų, tiek ir pačių rangovų kantrybės. Visgi per visą statybų laikotarpį kitų iššūkių taip pat neišvengta. Daugiausiai iššūkių matomai kėlė labai lėtinga vasara. Kelias per naują reiškia naujus plotus, nėra lietaus nuvedimo nieko ir buvo labai lėtinga. Antras labai sudėtingas dalykas buvo karas, kuris reiškia sujaukė visus planus, kainos suskaičiuotos pernai, konkursas laimėtas pernai. Šiais metais reiškia šovė viskas į viršų. Tai esam dėkingi savivaldybei, kuri ryštingai ėmėsi prisėmė atsakomybę, priėmė reiškia indeksavimą. Ir du kartus buvo pritaikytas indeksavimas projektui. Jeigu nebūtų to kainų indeksavimo, gal esat skaičiavę, kiek kartų būtų šokusios tos kainos? Galvoju, kad kartais nebūtų šokę, bet mes nieko nebūtumėm uždirbę, mes būtumėm sudirbę minusinį projektą turėję. Šiaulių miesto savivaldybės atstovai pasakoja, kad darbų metu didžiausia nerima kėlė klausimas, ar visgi pavyks viską atlikti laiku ir ar aplinkelis iš tiesų bus teigiamai priimtas vietinių vairuotojų bei miesto svečių. Regis jaudintis bent jau kol kas nėra dėl ko. Darbai atlikti laiku, o ir vairuotojai džiaugiasi, kad galiausiai nebėra spuščių. Aš galvau, kad dar yra šviesoforas, tai vat netikėtai. Ar džiaugiatės, kad galiausiai baigti darbai? Žinoma, nes buvo kamščiai dideli, tai labai gerai. Dar laukia viena kelio atšaka, kaip manot, kada ji galėtų būti baigta? Kada prasidės darbai? Viceministras užsiėmė, kad buvo priiminėjami sprendimai dėl skiriamo finansavimo, tai labai laukiam oficialaus atsakymo, nes iš tikrųjų yra paduotos paraiškos siekiant gauti papildomas lėšas testinumui iki Tilžės gatvės. Taip pat Tilžės, tai yra pramonės serbentų sankryžai, tai dvi dalys būtų. Šita dalis iki Tilžės gatvės ir sankryžos rekonstrukcija. Tai nuo to priklausys tas terminas. Jeigu lėšos bus didesnės, tai tikrai dėsim visas pastangas, kad kelias atsirastų jau kitais metais. Jeigu lėšų nepakaks, tai gali išsidėstyti rengimas per keletą metų. Didžiausia šio projekto finansavimo dalis per 3 milijonus eurų yra ES lėšos, paskirtos per vidaus reikalų ministeriją. Beveik 500 000 prisidėjo Šiaulių miesto savivaldybė. Kita didelė dalis – susisiekimo ministerijos ir kelių direkcijos lėšos. Viso objekto vertė įvertinus pakeitimus ir indeksaciją – 5,3 milijonai eurų. Dar beveik 48 tūkstančius eurų kainavo statybos techninė priežiūra. Šiandien studijoje turime ir svečią, kviečiame pasiklausyti mūsų pokalbę.
Šiandien pas mus svečiuose futbolo akademijos Šiauliai techninis direktorius Deivis Kančelskis. Labas vakaras. Labą vakarą. Taigi baigėsi Optibet A lygos sezonas, kuriame mūsų miesto komanda iškovojo 7 vietą. Kaip vertinat patį sezoną, kas pavyko, kas ne taip pavyko? Tai visų pirma, galbūt reiktų pasidžiaugti, kad aplamai po 7 metų pertraukos mes vėl iškovojom teisę ir sudalyvavom Optibet A lygoje. Rungtynėjom tarp stipriausių Lietuvos komandų, tokia miesto kaip Šiauliai, tai tikrai yra, turime turėti komandą lygoje. Šį sezoną turbūt reiktų vertinti teigiamai. Mes prieš sezoną kalbėjom tiek su treneriais, tiek su miesto vadovybe, kad svarbiausia mums turbūt pirmą sezoną yra įsitvirtinti tą lygoje, pasižiūrėti, kaip mes atrodom kitų komandų kontekste, kaip dirba mūsų vadyba, kaip visi administraciniai resursai funkcionuoja, taip kad galvoju, pagrindiniai tikslai, kurie buvo iškelti, kad įsitvirtinti, kad būtumėm konkurencingi, tai mes įvykdėm. Kitas dalykas, kad mes turbūt vienintelė komanda buvom, kuri vertėmės tik su vienu legionierium. Didelį komandos pagrindą sudarė buvę mūsų akademijos ir esame auklėtiniai, taip pat kiti Lietuvos žaidėjai, taip kad tas mūsų, sakykime, kontekstas, tas mūsų pasirinktas kelias, galbūt jis yra sunkesnis, bet mes tikim to keliu, tai dar kartą parodo, kad mes galima ir su Lietuvos žaidėjais, su savo žaidėjais pasiekti tam tikrų rezultatų. Tik reikia galbūt daugiau laiko, daugiau kantrybės, daugiau darbo, taip kad tikimės, kad ateityje mes galėsime tą dar geriau gyvendinti savo tos tikslus. Kokius tikslus keliate ateityje? Ar ketinate išlaikyti komandos branduolį, ar bus sudėtyje kažkokių pokyčių ir šiaip žaidimo prasme, kokių tikslų keliate? Na, turbūt kaip ir minėjau, tai nenorim keisti savo to pasirinkto kelio, filosofijos savo. Sutariam jau su treneriu, kad jisai toliau dirbs pas mumis, Mindaugas Čiapas, kuris moka dirbti su lietuviais, nori dirbti su lietuviais. Turėtų grįžti ir Mantas Kuklys į komandą, buvęs šiaulietis, žaidęs Vilniaus Žalgirį ir kituose klubuose užsienyje. Galbūt dar keletas lietuvių atsiras pas mumis komandą, tai tas sudėtis yra formuojama, dabar pats darbymetis yra kalbamasi, šnekamasi. Aišku, akcentas yra ir jauniems akademijos auklėtiniams, kurie galbūt turėtų ir gauti galimybę debiutuoti komandą ar bent jau treniruotis kartu su komanda. Lygiai taip pat išliks, o tie, sakykime, pagrindiniai mūsų sezono tikslai, kas liečia komandą, tai aišku, galbūt jie galbūt paaiškės labiau jau sausio pradžioje, kai vis turėsim bent jau visus komandos narius kartu su savim, pradėsim treniruotis, galbūt tie tikslai išaiškės vėliau, bet aišku, mes galbūt negalim sakyti, kad vėl norim 7 būti, galbūt kažkiek ir aukščiau norėtumėm, bet tai yra ilgalaikį tokie procesai ir reikia tam visiems mums laiko ir kantrybės, tuo pačiu ir žiūrovams, ir rėmėjams, taip kad visiems turbūt kartu sudėjęs, kad galėtumėm pasiekti savo tikslus. Užsiminėt, kad ta 7 vieta galbūt ir nebelabai tenkintų. Kokią vietą savo prognozuotumėt, norėtumėt kokios vietos? Nu, tai koks šiuo to geriau. Tai čia yra, pažiūrėsim, kaip kitos komandos susiformuos, kokia jų sudėtis bus, bet aišku, mes visada norim aukščiau, bet tai galbūt nėra tas laikas dabar įvardinti konkrečiai, bet koks šiuo to geriau turbūt. Ar jaučiate, kad ir žiūrovai yra pasilgę šiaulietiško futbolo, kad jie mielai grįžta, žiūri futbolą? Tai iš tikrųjų jaučiame ir labai džiugu. Ypač džiugu, kad rungtynėse matome, kad ateina mūsų akademijos auklėtiniai, kartu ateina jų tėveliai, seneliai, galbūt draugai. Ir tribūnose matosi tas mūsų akademijos auklėtinių palaikymas. Aš žinau, kad jie jau žino komandos žaidėjų vardus, nori fotografuojasi su jais. Yra tas atbulinis, sakykime, ryšys, atsirado nauja fanų palaikymo grupė, kas irgi galvoju tikrai priduoda savito tokio palaikymo ir entuziazmo tribūnose, taip kad džiugu, kad tikrai tų žiūrovų mes berods paėmėm ir užėmėm pirmą vietą pagal lankomumą lygoje, tai vėl esmė, kad sportą ir futbolą Šiauliuose žmonės myli ir tai mums tik tai pareigoja dar siekti aukštesnių rezultatų. Ko norėtųsi palinkėti tiek komandos sirgaliams, tiek ir pačiai komandai švenčių proga?
Nu, švenčių proga, tai kaip turbūt visada tradiciškai, tai visų pirma sirgaliams ir žaidėjams kantrybės. Treneriams turbūt norėtumėm palinkėti, kad jų sprendimai būtų tokie, kurie atneštų mums rezultatus aikštėje. Žiūrovams norėtumėm palinkėti turbūt gerų emocijų. Remėjams, sakykime, gero darbo ir gerų pelnų. O visiems turbūt, kad, nu, kad visiems sektųsi ir būtų tie metai mums dar sėkmingesni negu buvo. Ačiū labai už pokalbį ir linkiu kuo didžiausios sėkmės kitame sezone. Ačiū Jums. Toliau sportas bei sinoptikų prognozė artimiausiai parai. Dėkoju, kad buvote kartu. Iki pasimatymo. Lietuvos krepšinio lygoje įvyko lygiaverčių komandų susitikimas. Šiauliai namuose tik po atkaklios kovos ir lemiamų taškų 61-60 nugalėjo Klaipėdos Neptūno komandą. Iki ilgosios pertraukos abi komandos neparodė efektyvaus žaidimo, tačiau po pertraukos šiauliečiai pralaužė ledus. Paskutinėmis sekundėmis įmetę baudą ir nepalikę laiko priešininkams, Šiaulių komanda išplėšė pergalę. Klubo vyriausiasis treneris po rungtynių teigė, kad varžybos nesužavėjo, bet geriau negražiai laimėti, nei negražiai pralaimėti. Norint laimėti, reikia pataikyti. Nepataikėm. Nežinau, kaip laimėjom. 61 taškai mes laimėti, tai nepamenu tokių rungtynių. Man toks krepšinis nepatinka. Aišku, vyrai dirbo, kovojo, man patinka, kaip jie kovojo iki gal. Nes nesiseka, bet vis tiek nenulinko tos rankos ir gynybos kelias kartus pakeitėm ir aš labai džiaugiausi ypač dideliai žmonėm ir taip Pauliuko šiek tiek tokio pozityvesnio žaidimo ir Džono didelio. Vienas prieš vieną niekas į ten neapžaidinėjo. Gražu žiūrėti, tai man daugiau suteikia pasitikėjimo, kad galima visus idėjus išnaudoti. Labai tave myliu. Negalėčiau be tavęs gyventi. Pažiūrėk, į ką tu panaši, kas daugiau tave tokią mylės, jei ne aš. Vaikai liks su manimi. Atimsiu juos. Tu privalai būti ne tik mama, bet ir moteris. Pagulėk, nieko nereikės daryti. Man nepatinka, kai bendrauju su savo šeima, savo draugėmis. Negi tau neužtenka manęs? Vėl išleidai krūvą pinigų? Žinai, kad mes jų neturim. Per ilgai užtrukai parduotuvėje. Gal turi meilužį? Aprėkiu tave, nes tu manęs negirdi. Tiesiog noriu, jog būtume kartu ir mums pasisektų. O tu vis neklausai. Skamba pažįstamai? Tai smurtas, tu nesi viena. Susisiek. Aistra. Nusikaltimai. Šlovės kaina. Visa tai šou verslas. Klaipėdos valstybinis muzikinis teatras pristato Brodvėjaus miuziklą Čikaga. Informacinis remėjas LRT. Daugiau Klaipėdos muzikinis LT. Ketvirtadienis bus apniukęs. Artimiausia naktį snaigės suksis visoje Šiaulių apskrityje. Gausaus sniego gali sulaukti Kelmė ir Radviliškis. Termometrų stulpeliai svyruos tarp 0 ir 2 laipsnių šalčio. Visoje apskrityje pūs pietvakarių vėjas, kurio gūsiai sieks 13 metrų per sekundę. Ketvirtadienio ryte taip pat sulauksime sniego, tačiau įdienojus visą tai aprims. Termometrų stulpeliai sieks 1-2 laipsnių šalčio. Pūs pietų krypties vėjas, kurio gūsiai sieks 7-9 metrus per sekundę.